Labas rytas, parkingas. Lėksim į kalną šiandien. Na, populiaresnių vietovių pietų Vokietijoje, kur yra kalnų. Tai niekas labai nepasikeitė. Mačiau, nemažai žmonių irgi žygiuoja, net ir pagal parkingą va. Galima tą pastebėti. Pasižiūrėsim, kaip ten viskas aukštai. Turėtų būti įdomu. Gražus vaizdai, geras matomumas, tai svarbiausia. Tai va, tai kokios 2-3 valandėlės iki viršūnės. Ir po to žemyn, arba tuo pačiu taku, arba aplinkui reiks eit. Pasižiūrėsim. Man į šitą. Nesu nei labai anksti, nei labai vėlai, 10 ryto. Tai čia dar atvažiuot. Man gavus apie 5 minučių. Šitame ežere labai daug vasarą būna aktyvių pramogų ir daug pasirinkimo. Ir labai labai gražu, ir čia aplinkui gali važiuoti dviračiu, pavyzdžiui, eit pasivaikščiot. Tikrai vertas dėmesio. Kelias dar tikrai padoras čionai. Šitie pėdsakai matomai sniegbačio, bet čia tikrai dar jų nereikia. Opa, su Turingos lydėm kažkaip iš tenai. Fainai. Čia tas lydės, kur tu gali su jom kopti ir po to vis tiek leisės. Taip. Užsideda tokia plevelė ant tų slidžių ir tada jie neslysta atgal. Jie gali po to nusileisti slidėm jau nuo kalno. Ir ten va matas tolumoj kalnai. Čia stačiau. Prieš akis va. Vėjelis. Suslydėm, tai va, tiesiai kerta, aš tai čia vingiais, čia ganėtinai statu, tai labai daug energijos reikia, o jos dar man čia prireiks. Taip plus čia biškelį patogiau su batais. 4 va. Jeigu aš eičiau kaip jie, tai aš dar būčiau už tų 2 žmonių, bet jie kaip smagiai leisės užtat. Išmindžiota, išvaikščiota, gerai. Sniegas kietas, gerai. Lengviau šiek tiek. Čiuožia, žemyn. Esu dabar 1575 metrų aukštį. Einam dar tenai. Į kitą pusę. Vaizdeliai. Ekco. Halo. Dar 30 minučių kitos viršūnės. Gerai, kad sniegas toks kietesnis, nes kai va čia jau puresnis šiek tiek, tai smingi. Čia tai padori, tikrai. Laikausi ant viršaus, kaip kad aišku. Atvačiau, man reiktų sniegbačių. Sniegbačių neklimsto, o aš... Ir nepasiemiau, bet aš jau praktiškai viršui, tai
Vėl nieko baisaus. Paklampuosiu čia nai. Šiek tiek. Štad ten vaizdai kokie. Tai va, praktiškai kas virš 1500 metrų reikalingi jau sniegbačiai. Kadangi aukščiau, šalčiau, nebe taip klumpu. Tai va, nu žiauriai gražu čia nai. Na, netoli viršūnė. Na, tokiose vietose reikia ramiai lėtai judėti. Čia yra reikalų pasiekti viršūnę. Nu, dar truputėlę. Jau matosi tas kryžius. Viskas. Oi. Ole, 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 pasiekiau. Uhu. Eik, tu savo, čia gražiai viskas atrodo. Kalnai. Oi, apsnigtos viršūnės. Čia buvo lengvas, čia dabar tik tai buvo iškelį nelengva tas paskutinis pusvalandės. Kiek sniego. Čia sniego praktiškai iki čia. Pasidžiaugiame kalnais ir šiuo nuostabiu grožiu. Beveik 7 km 3 valandos, tai va tiek užtrukau. Atėjau į kitą pusę. Ir va šita trabelė yra čia nuai. Vasara tai yra takas pasiekto tą viršūnę. Žiema kaip matosi. Ne. Einam čia nuai. Čia net į vidų galima užeiti. Visokie, visokie užrašai. Nuvėjo pasislėpti. Ir šiaip petys batom. Šiek tiek. Gerai, geras matomumas šiandien. Nu va, pertraukėlė. Tokiu vaizdu nerealiai. Va ten matosi Garmišas. Va tie kalnai bus Cugšpicės ir Alšpicė. Maždaug va ten tas ir šūnės. Ten jau Austrija. Toliau. Tai va. Tie irgi iš Austrijos pusės irgi labai gražiai atrodo va ta pusė. Tai va, nes aš va taip pat važiavau. Va taip, va taip, va taip va. Ir mano mašina praktiškai kažkur va tenai. Bet taip pat važiavau irgi smagiai tokio kalnų perėjo, tai labai smagu šiaip. Ir tu gali ir ten vaikščiai į kalnus, ir ten visur žodžiu čia nai gali. Aišku, žiemą ne visi va, takai, kaip pavyzdžiui, va tas, nebus įveikiami visi. Čia va, visos viršūnės yra išvardintas ir pavyzdžiui, va, pavyzdžiui, žiūrėkit, va, salytė, tiesi, glasnokeris va ten bus, kažkuris. Austrijai. Aukščiausia Alpių viršūnė Austrijai. Tenai. Tai sutikau tik tai tuos lydininkus. Vieną žmogų irgi tiesiog su batais, vieną žmogų su sniegbačiais, tą su rogutėm.
Tai šiandien klaida buvo padaryta dėl sniegmaišio. Čia tikrai praverstų, būtų biškelį patogiau. Bet gerai, kitą kartą jau pasiimsiu. Leidžiamės žemyn. Žinau. Leistis, kol dar šiečia saulė, irgi smagu, nes tada matai va, tą vaizdą. Nes kai kompi, vis tiek tu praktiškai visą laiką viršų žiūri. Arba kas po kojom. O dabar tai visas vaizdelis. Šitos trobelės. O, kaip matosi. Dar kartelį šitų vaizdų. Kur kalnai visada gražu. Tuščia čia. Opa. Atšalo šiek tiek. O gal dėl to, kad jau žemyn reikia leistis. Bet... kalnai vis dar stebina mane. Opa. Po truputį iki kol sutems ir manau nusileisiu. Dar turėtų būti šviesa. Bet šalčiau. Leidžiamės. O kaip atrodo. Opa. Sėkmingai. Beveik 15 km ir beveik 6 valandas. Tai dabar po 4-15 ir toj bus tamsa. Jo, čia patogiai, nes ganėtinai aukštai gali pakilti su mašina. Ir tada jau eini. Nereikia visiškai nuo žemutinio tašką pradėti. Tas toksai ant laiko, tai tikrai gerai. Vis tiek nemažai tų kilometrų ir dar kai žiema, tai vis tiek greičiau. Tai va, nu čia galėjai ir į tą pusę, va tuo keliu. Irgi va žmonės nusileidinėja, matau. Kamino. Eina per čia. Vokiškas. Gerai varba. Leidžias tokiais vingiais, tai jau ir atsisveikinu iki kito vlogo. Te. Uiii.